Sveiki, dingo mano kortų kaladė ir aš norėjau paklausti kortų, kur jinai dingo. Kur jinai yra dabar? Tai pas mus yra puokštė, širdis ir dobilas, taip pat lelijas. Lelijas gali būti patalai, drabužiai, kažkur tai įsimaišusi į patalus, į drabužius, į kažkokius tai švelnius dalykus. Taip, dabar puokštė kažkas gražu. Širdis mėgstama arba raudonas spalva gali būti. Dobilas gali reikšti maži pinigai arba augalai žemė. Nu, neaišku, čia apie tuos dobilą. Dažniausiai aš ieškau namuose, kur yra laikomi pinigai. Čia gali būti raudonas spalva arba raudonas drabužis. Kažkas tai su menu raudona. Kas man patinka taip pat. Spalvota, gražu. Taigi, tai pabandysiu surasti ir paskui parašysiu komentaruose, kur tai buvo, kur ta kaladė buvo.